Tai va, atvažiuojam Korolso apžiūrėti. Tai kokie updateai, vis dar viliuosi, kad galbūt pavyks rast, kas pjauna iš metalo, kas dirba prie staklių ir galėtų padėti išpjauti Korolso įskaičiuotuvą pagal brėžinuką kedo. Toliau dėl Korolso spalvos, kaip ir viskas jau yra aišku, manau, ir čia ką daugiau bandyti kažką įrodyti, dažysim baltai ir dėsim Castrolio ralio livery. Ir geros žinios dar tos, kad suradom, kas uždės livery, tiksliau sakant, mane pats susirado tas pats žmogus, bendravardis iš Prienų, kuris klijavo ir starletą, ir kuris iki šiol atrodo kaip vakar apklijuotas, nieks neatsilupa, nieks nesilupa, niekur nenublukia, nieko. Tai šiaip esu nustebęs, kaip ta plyvelė puikiai laiko. Net ir ant stogo, kur yra juoda, absoliučiai niekur nesusitraukia, nieko, viskas. Ta prasme, wow, tiek plyvelė, tiek darbas atliktas. Nežinau tiksliai, ar jisai užsiema jau pats kažkiek tai tom plyvelėm, tai jeigu ką, įdėsiu kontaktus, kai jau trauksim plyvelę, tas etapas kaip bus. Tiksliau tą liverį, kai dėsim. Taip pat priminsiu, kaip galite laimėti Korolsą, tai visi, kas remia mane, ar tai per Contribee, ar tai Patreon, nesvarbu kokia suma, turi šansą laimėti Korolsą. Ir visi, aišku, ir nauji atėję. Tai atrodo, kol kas update'ų tiek. Na ir ką, pažiūrim, kaip Korolsas progresuoja. Nu, Korolsas jau panašu, kad ruošiasi. Viskas čia jau atrodo išlygintas, sakė viską, čia aišku galit pamatyti, manau, jau jų kanalę, visą procesą, kaip vyko. Tai va, jo stogas matovai, tu savo visas iki metalų nušvistas, čia su stogu turbūt daugiausiai reikalų ir bus. Gal ponas geriau pakomentuos, aišku. Jo, tai po paskutinio tavo apsilankymo šiek tiek pasikeitė, tai užsibaigėm su virinimais ir dabar po truputį jau judam link ruošimo etapo. Tai ketvirtis pagrindas jau susišpakliuotas, susilyginta viskas. Kas yra blogiausiai su šita mašina, kad jinai visos plokštumos yra kreivos. Reikia viską lygintis. Stogas sunkiausia dalis iš visų tikriausiai, kokių tik tai bus, dėl to, kad yra didžiausias. Ir jį visą reikia lygiai darytis. Tai po truputį laisvų laikų prisėdam. Jau nusišveista viskas iki metalo. Pradėtas spotintis jau net ir nedaug iš tikrųjų liko. Stogas ir ketvirtis. Ir tada jau gruntavimas bus. Tai va, tai nėra čia labai ką pripasakot. Viskas procese, viskas vyksta. Jo, okay, tai Korolsas dabar jau perėjo iš tos vietos į šitą, tai čia yra kaip ir mūsų ruošimo salė, čia yra salė, kur visada yra dulkių, visada yra daug dulkių. Tai šiaip iš įrangos, ruošimui, pavyzdžiui, labai daug įrangos nereikia, bet pagrindiniai agregatai tai yra infraredas, tada dar spoteris. Spoteris, jau su spoteriu irgi dažniausiai ruošimo salė dirbam. Šveitimui siurblys su ekscentrinė. Šveitimo mašinėlė, rūpės firmos. Šiaip toks pastebėjimas, jau at, ir siurblys, ir mašinka, čia jau premium klasės skaitos, labai nepigus reikalai, bet nu, kas, tarkim, perkas ar įsirenginėja, tai nepatarčiau pirkti tokių dalykų, kur kainuoja 5 kart daugiau moki už vardą, bet nu, siurblys šitas nekuom geresnis negu Kercherio koks nors. Ten. Įrankiai pagrindiniai, kurių reikia ten išsiardyti, dar kažką tai pasidaryti. Šveitimo kaladėlės, tai lapeliai šveitimo. Kempinėlės, paralonai, kažką tai apsiklyjavimas irgi, nes vis tiek šiandien mes jau kai susirašėm, viską kai susišveičiam, tai pagrindinį klyjavimą čia atliekam, paskui viską jau nusipučiam ir varomės į kamerą, o tik tai plevelį užtiesti ir jau ją tik tai apklyjuoti. Ruošimui labai daug įrangos nereikia, pagrindiniai va tokie, pagrindė ruošimas yra rankų darbas, tai kaladėlė, škurkė į rankas ir darbas.